seksualinę laisvę. Turėjau tokį video įrašą būtent apie seksualinę laisvę ir iki šiol jau tikrai ne mėnesį, turbūt ne du, vis dar gaunu komentarus, laiškus, kas sutinka, kas nesutinka, kas teisinga, kas neteisinga. Tai aš suprantu, kad tikrai tai yra labai svarbi tema ir kiekvienas žmogus iš savo sąmoningumo lygio prizmės jisai suvoks tą temą kiekvienas savaip. Aš visada šiaip stengiuosi ne tik iš savo patirties duoti žinias, o būtent ieškoti informacijos religiniuose konfesijose, moksliniuose tyrimuose, iš visų pusių apčiupinėti būtent tą temą ir tada arba aš matau ne tik kad teisingumą, neteisingumą, logiką, nelogiką, bet įvertinu visumą ir tada aš galiu išreikšti savo nuomonę. Nes kiekvienas psichologas tikrai gali remtis Freudais, Jungais, dar kitokiais psichologais, bet vis tiek šnekės iš savo sąmoningumo lygio, suvokimo ir iš savo prizmės, būtent savo suvokimo. Tai dabar apie tą seksualinę laisvę, tai iš tikrųjų yra užburtas ratas, vyrai, moteris ir eina, žinote, strėlytė čia ir šitą strėlytę čia ir sukasi ratu, būtent užburtas ratas. Nes, pasakysiu taip, tikrai labai daug žmonių, nepasakysiu visi, nes tikrai ne visi, bet dauguma yra žemos savivertės žmonės. Ir sakykim taip, moteris yra žemos savivertės iš vaikystės, nes negavo pakankamai dėmesio, negavo pakankamai pripažinimo ir eina, aš nieko verta, neaišku, ar čia išvis turėsiu vyro ir atsiranda jos akiraty kažkoks vyras, biškiai pasako kažką gražaus ir labai greitai susikuria santykiai ir būtent lytiniai santykiai, nes seksualinė laisvė yra apie lytinius santykius, prasideda lytiniai santykiai. Mėnuo, 2 savaitės, 2 mėnesiai, 3 mėnesiai, labai retai dabar būna, tiesiog iš statistikos. Ir labai greitai. Tai vyras, aš gavau greitai, tai reiškia, aš esu toks erelis, aš esu toks tikrai vertas aukšto rango, aukštos savivertės, kad jinai su manim sutiko. O jinai sutiko ne dėl to, jinai sutiko, kad geriau man toksai, nei jokio. Nes moteris, būtent su žema savivertė, jinai veikia iš baimės likti vienai, iš baimės laikų nepagimdyti, iš baimės, ką pasakys kito, iš baimės likti be statuso arba 40-50 likti įtė ūtė. Jinai tikrai veikia iš tos psichologinės baimės, kad aš geriau dabar eisiu ir aš nežiūriu, kas bus tenai, tiesiog užmerkiu akis, tiesiog yra kažkokia baimė, yra vidinis trūkumas, nes aš nesijaučiu pilna be vyro, tiesiog aš viena esu niekas, be vaikų aš esu niekas ir eina į santykius. Vyras gauna labai greitai, labai lengvai ir jisai, ten yra, kad aš esu geras ir moteris pamatėgi kažką manyje. Ir metai 2 iki 3 metų, dažniausiai tikrai iki 3 metų, trunka santykiai, jau link 3 metų tikrai jau ten ne santykiai, o bandymas išsaugoti kažkokius santykius ir vyksta skyrybos. Kodėl? Nes labai greitai viskas įvyko, nepamatėm, koks tu, kokia tu, o ko tu nori, o ko aš noriu, ar mes aplamai suderinami, kodėl aš einu į šitos santykius ir išsiskiria. Ir tada vyras vėl ieško, moteris su žema savivertė vėl lygiai tas pats. Ir tai ratu ir eina. Vyrai dažnai, kad gauna moterį greitai, pasidaro savo susikuria iliuziją, kad aš esu vertas, ašgi toks, kad greitai moterį gaunu, bet, pavyzdžiui, vyras, aš nesakysiu, aukštos žemos savivertės, bet tiesiog jis yra kaip visi.
dirba, uždirba, kažkokiu gal lengvų pomėgių turi, bet jokių planų neturi, tiesiog gyvena šią dieną, nuo algos iki algos, tiesiog kaip dauguma vyrų. Aš nieko nenoriu, man gerai kaip yra. Ir tai vėlgi yra apie žemą savivertę, bet kompensuoju savo savivertę būtent to, kad moteris ateina su žema savivertė. Nes jeigu adekvačios aukštos savivertės, vyras tikrai pajus, pamatys, kad jinai nori užsitarnauti, kad jinai bet kokiu būdu viską padarys, kad tik būti santykiuose, kad nebūt vienai. Ir čia vėlgi vyrus vėlgi veikia. Arba ta, kad pasirenka dar žemesnės savivertės moterį, arba pavyzdžiui, kad pats eina labai į santykius iš vienatvės baimės, iš vienišumo, iš irgi, jeigu aš 40, aš neturiu ar neturėjau žmonos, vaikų, tai vėlgi tai kažkas su manim negerai. Ir užsidaro būtent ir eina ne į vidų, o eina į išorę ir keičia partnerius ir ratu eina. Nes kol tu neišeisi iš šito rato, kol tu pirmą nesustosi, tu neišeisi iš šito rato. O sustot, jeigu jūs jau turėjot 3-4 santykius, kurie nutrūko, tai verta susimastyti. O kas ne taip? Nesakysiu, kad su tavim kažkas negerai, bet tiesiog kas ne taip, kodėl aš renkuosiu netinkamą vyrą. Ir tas kodėl atsakymas slypi va čia. Ir mes grįžtam vėlgi dažniausiai į vaikystę. Norit, nenorit, bet dauguma problemų, tų traumų tokių eina iš vaikystės. Būna iš praeitų gyvenimų, kas tiki praeitais gyvenimais, bet net nereikia lysti praeitus gyvenimus, tikrai užtenka ką kapstyti būtent šitam gyvenime. Ir vėlgi eiti, ieškoti priežasčių, kodėl aš taip elgiuosi. Kodėl yra baimė, kodėl baimė vienatvės, kodėl baimė kitų nuomonių, kodėl baimė nesaugumo, kodėl aš noriu patogumo, o ne meilės, kodėl daug visokių kodėl. Ir būtent mes turim eiti gilin, nes tik pažinus save, tu gali kokybiškai kurti santykius, kokybiškai gyventi. Ir tu tikrai neskubėsi lysti tos santykius. Ir tu net taip labai pradėsi save tausot, kad pagalvosi, o ką tas lytinis santykis man duos? Jisai užpildys mūsų abu, sustiprins kažkaip, suartins, ar tiesiog aš patenkinsiu savo instinktą. Arba, pavyzdžiui, kaip moteris, tai čia dažniausiai vyrų, o moteris, ar aš šitais lytiniais santykiais, aš pritrauksiu ir prirakinsiu vyrą prie savęs, aš jį taip išlaikysiu. Tai gilinkitės, eikite tenai ir ieškokite tų atsakymų.